sveiki bičiuliai. Minus 11,5 temperatūra. Žodžiu, normaliai. Tai šiandien važiuoju į Vilnių su reikalais. Gavau tokį pasiūlymą iš seno bičiulio, draugo, iš pat vaikystės. Jis sakė, nori pabandyti bendradarbiauti su jo drabužių linija. Jis gyvena Vilniuj ir turi savo tokią liniją pasileidęs rūbų. Ir sako, galėtume pabandyti sukurti kažką su tavo inicialais, tavo kažkokią aprangą, kurią tu galėtum pasileisti per mane. Ir sako, ir man gerai, ir tau gerai. Ta prasme, kas liečia suderinimo visą aptarnavimą, išsiuntimą prekių ir panašiai, jis visą tuo užsiema, jau realiai robotizavęs. Tai okei, sakau, nes iš dalies aš tą jau norėjau pasidaryti per Teespring, bet Teespring siunčia produktus, tas marškinėlius ir džemperius, bet ką, iš Amerikos ir ilgai užtrunka iš dalies, nors kokybė gera, bet ilgai užtrunka. Visai turi čia nais visą liniją Lietuvoj. Tai susitiksim gyvai ir manau, apsitarsim kažką, ką galim daryti. Dabar yra 8:30, padariau 3 timelapsus, kiekvienoje vietoje pratripinėjau po 10 minučių, kad gautųsi 3 timelapsai prie minus 16 laipsnių temperatūros. O, kas sako, ką čia, filmuoja ir įzi, reik miškį pasiaukojimo, kiaušai nušalo. O šiaip tais sudarim viską gerai, sutarėm, tai kaip ir per kelionę paleisim liniją, bus ne tik kad mano vardinė apranga, bet taip pat bus ir apranga su Čilės tematika, tai žodžiu iliustratoriai, žodžiu dizaineriai pakurs kažkokią nuotrauką, tai visą kažkokį žodžiu kelionės dizainą ir jį paleisim ir ant marškinėlių, ir ant džemperių, ir ant kepurių, ir ant pudukų, ir ant stiklinių. Žodžiu, bus nemažai ir šiaip tokių dalykėlių ir aksesuarų. Bus ir va viršaus rūbai. Tai poro savaičių bėgė viskas daugiau paaiškės, patikslės. Ir bus gerai, manau. Bus visai faina linija. Tuo pačiu paleisiu savo vardinius, tai pamatysit. Tai va, čia bus vienas iš tų būdų, kaip dar mano auditorija tęsite, jūs galėsite prisidėti prie mano kelionės. Viskas, kiaušą nušalo, sėdu į mašiną ir traukiu į Kauną, nes eina savo. Prie minus 16 filmuoti yra reikalų. Dar džiaugiuos, kad baterija neišsikraudinėja. Aišku, reikia ir įvertinti tą faktorių, kad minus 16 gali būti ir ant kokio nors ugnikalnio viršūnės. Nu, bet matysiu, kitą vertus ten turėsiu šiltesnės aprangos. Nu, ką čia rodo? Minus 15,4. Laikrodukas rodo minus 16. Nu, žodžiu, nelabai apsirinko. Bet nieko nėra tekę miegot palapinė prie tokios temperatūros. Šiaip jau būtų įdomu išbandyti. Jo, bet čia reikėtų, mėgmaišis kaip mėgmaišis, bet reikėtų ir gerų termorūbų. Nu, šiaip irgi turiu. Tai reikėtų labai gero kilimėlio. Ir tada būtų įdomu prie minus 16 palapiniai. Kol kas šalčiausia temperatūra ar sumiegojas prie minus 4. Nu, tai taip normaliai buvo. Bet 16 jau kitas lygis. Reikės kada. Einu miegot. Čiau.